Labadiena, su jumis kaip ir kiekvieną savaitę sveikinasi laida apie knygas ir skaitimo malonumus – knygų apžvalga. Šiandien išgirsite pokalbį su Laura Sintija Černiauskaitė, kuriame dėmesys rašytojos knygai Medaus mėnuo. Taip pat pakviesime jūs pasižvalgyti po unikalią biblioteką muziejų, skirtą prezidentui Valdui Adamkui. Rubrikoje naujiena – daugiau sužinosite apie artėjančios knygų mugės renginius. O pabaigoje supažindinsime su perkamiausių knygų penketuku. Rubrikoje naujiena šiandien ir vėl kviečiame iš arčiau susipažinti su vasario pabaigoje prasidėsiančia Vilniaus knygų muge ir jos renginiais. Sveiki, tarptautinė Vilniaus knygų mugė prasidės mažiau nei už 2 savaičių, tad pats laikas pagalvoti apie tai, ką joje norėsite pamatyti ir išgirsti. Mugė ne tik puiki proga įsigyti knygų, bet ir įdomių susitikimų, parodų bei kitų kultūrinių renginių erdvė. Taigi keletas minčių, ką galėsite išvysti apsilankę Litexpo rūmuose. Visada smalsu perskaitytas knygas palyginti su jų ekranizacijomis. Antrus metus visas mugės dienas galėsite mėgautis garsių romanų ekranizacijomis, dokumentiniais filmais apie iškilius rašytojus, poetus ir menininkus. Šią savaitę visoje Lietuvoje vyksta poeto Justino Marcinkevičiaus pirmosioms mirties metinėms paminėti skirti renginiai. Poetui atminti ir knygų mugiai leidyklos rengė jo eilėrašio rinkinių, o profesorė Viktorija Daujotytė turėtų pristatyti savo monografiją Justino Marcinkevičiaus žemė. Na, o Vilniaus universiteto biblioteka kartu su Lietuvos bibliotekininkų draugėje pakvies į diskusiją biblioteka kūrėjų akimis. Renginyje mūsų rašytojų, poetų ir kitų kūrėjų akimis bus pažvelgta į nūdienos biblioteką. Knygų mugėje ilgai lauktų susitikimus su knygų autoriais ir naujų knygų pristatymus rengs ir Vagos leidykla. Paroda Illustravium. Lietuvos vaikų knygų iliustracijos taps vienu iš šių metų mugės akcentų. Tarptautinėje Bolonijos vaikų knygų mugėje dalyvavusioje parodoje eksponuojami 32 ryškiausių pastarojo dešimtmečio Lietuvos iliustruotojų kūriniai. Dar viena gera naujiena mažiesiems ir jų tėveliams – scena vaikams, kurioje jie yra žaidimo aikštelė, įdomių renginių ir vieta knygoms paskaityti. Kūrybinėje studijoje Tu gali sukurti knygą, grafikė knygų dailininkė Sigutė Chlebinskaitė pakvies į knygų šalį. Joje su mugės lankytojais bendraus knygų vaikams kūrėjai veiks kūrybinės dirbtuvės. Ypač mugės lankytojų mėgstamas diskusijų klubas pakvies ir šiemet. Gyvi pokalbiai su įdomiais žmonėmis, menininkais, rašytojais – štai kas jame laukia. Na ir žinoma, didžiausia šių metų knygų mugės intriga. Kuri knyga taps geriausia metų knyga? Pusmetį vykusio konkurso knygas ir jų autorius mes jau pristatėme savo laidoje. Nuo jūsų išrinktų geriausių knygų autoriai vaikų, paauglių ir suaugusiųjų knygų kategorijose bus apdovanojami paskutinę mugės dieną. Tad paskubėkite balsuoti už savo mėgstamiausią knygą specialiai šiai akcijai skirtoje svetainėje. Beje, dar viena džiugi naujiena. Šiemet ir vėl specialūs mugės autobusai visas dienas lankytojus į mugę veš nemokamai nuo katedros aikštės ir atgal. Paminėjome tik keletą renginių, tačiau jų bus visa galybė. Nuo kitoje knygų apžvalgos laidoje laukite intriguojančių knygų naujienų. Tad iki pasimatymo ir, kaip skelbia knygų mugės moto, atvers pasaulį sau ir kitiems. Medaus mėnuo 7-oji žinomos jaunosios kartos rašytojos Lauros Sintijos Černiauskaitės knyga. Pagrindinė romano Medaus mėnuo veikėja Ada – jauna moteris išgyvenanti krizę. Ji yra vieniša, rašo disertaciją, kuri gimsta ne taip lengvai, kaip norėtųsi, ir nuolat gyvena su to kažko trūkumu. Visgi netikėta meilė apverčia visą jos gyvenimą, ir tai tampa postumiu platesniam herojas vidaus pasaulio atverimui. Per moters ir vyro santykius rašytoja tarsi atrakina žmogaus dvasios gelmę, išsilaisvinimą iš savo ribotumo, transcendencijos poreikį. Medaus mėnuo – laiko ir patirčių metaforą vedantį iki savęs pažinimo ir daug toliau iki santykio su Dievu. Taigi šiandien kalbiname pačią šios knygos autorę, kuri visai neseniai už šį kūrinį buvo apdovanota Jurgos Ivanauskaitės vardo premija. Gerbama Laura Sintija, Medaus mėnuo – tai jau jūsų 7-oji knyga. Kaip trumpai apibūdintumėte, apie ką jį? Apie tai, kaip meilė žmogui gali peraugti į meilę Dievui. Gal skamba taip patetiškai ir nežinau, ar iš tikrųjų apie tai yra knyga. Nes man pačiai kaip autoriai visada yra labai sunku apibrėžti. Apie ką. Man geriausiai mano skaitytojai pasako apie ką mano knygos.
Va, o pavadinimas Medaus mėno, norėjau, kad jame būtų krislas ironijos. Bet tą supranti, tik tai perskaitė knygą. Už šią knygą jums teikta Jurgos Ivanauskaitės vardo premija. Kaip jaučiate sulaukusi tokį vertę? Džiugu, aš va tik vakar sužinojau. Tai sušokau džigitų šokį. Iš džiaugsmo va šitoj virtuvėj. Ir tiek. O šiaip taip pati pirmoji mintis buvo, kad čia turbūt nebe Jurgos pagalbos šita premija suteikta. Ir ačiū jai. Na, grįžtant prie knygos, sakykit, ar sunku buvo parašyti knygą apie vyro ir moters tarpusavio santykius? Juk tai be galo sudėtinga ir plati tema. Sunku, nesunku, čia net... Aš tiesiog net tokio klausimo nekeliu. Aš paprasčiausiai rašau tai, kas man, apie tai, kas man yra įdomu. Ir kažkaip pasitikiu savo... Pasitikiu savim, aš žinau, kad tai, kas įdomu man, dažniausiai bus įdomu ir kitiem. Tai esu daug kartų sakęs, kad man knygos rašymas, ypatingai, jeigu tai yra romanas, tai yra toksai... toks, kaip čia pasakius, ilgo bėgimo trajektorija, kai tu gali tiesiog gyventi su tais veikėjais, man įdomu, man pačiai įdomu, kas jie tokie, kas su jais atsitiks. Ir paprastai rašydama knygą, aš nežinau, ko jinai baigsis. Va, tai sunku, tai čia ne tas žodis. Aišku, paskui, kai tu jau įsikinkai į tą darbą, nes iš pradžių yra impulsas ir pačiai yra įdomu, kažkaip pats jauties, kaip įsimylėjęs tos savo veikėjus ir norisi apie juos rašyti ir su jais būti, bet paskui neišvengiamai ateina momentas, kai tai virsta daugiau darbo negu malonumu, tai tada tu tiesiog dirbi. O kas susikvėpė rašyti ir kas susikvėpė parašyti būtent šią knygą? Nežinau. Tikrai nežinau. Pas gyvenimas. Pas gyvenimas, nes man... Nežinau, aš vis mėginu nerašyti, vis mėginu save... Tai dažniausiai tuo ir baigėsi, kad vėl pradedu rašyti. Vis mėginu įsivaizduoti, kur aš dar galėčiau save, nežinau, net ne tai, kad realizuot. Aš save dabar jau, gimus trečiam vaikui, aš manau, kad aš save pilnai realizuoju, būdama mama. Ir manęs tai visiškai nežemina, taip šiuolaikinės moters. Aš visiškai esu laiminga, būdama trijų vaikų mama ir va dabar va, gimus suneliui, galvoju, nu jau šiemet tai tikrai nerašysiu. Nu tikrai, šitie metai bus Simono ir jokių rašymų net būt negali. Ir žiūriu, kad man jau pamažiukais vis tiek ateina tema, aš jau turiu veikėją. Ir jau kelis kartus aptikau save berašančią ir pati nesuprantu, kaip tai atsitinka ir kodėl. Tai tas, nu va, vėl, kas įkvėpia, aš nežinau. Tiesiog tai vyksta, tu. Ir kol vyksta, tai tu esi tiesiog kažkoks įkaitos to rašymo ir tie. Ar galėtumėt apibūdinti savo skaitytoją? Kaip jūs įsivaizduojate? Na, visų pirma, manau, kad tai yra moteris. Mano amžiaus moteris ir šiek tiek vyresnės. Ir... Nu, gal netgi ir įvairesnių socialinių sluoksnių. Bet tenka pavažinėti po mokyklas. Tai buvo labai nustebinta, kai vienoj mokykloj, berods, dabar bijau pameluoti 12-metę ir 13-metę mergaitę, atėjo į susitikimą su rašytoja Laura Sintija Černiauskaitė, apsikabinusi knygą Benediktas Lenkščiai ir pasiruošusi skaityti ištrauką. Ir jinai sako, aš šiaip tai nemėgstu knygų skaityti, bet perskaičiau knygą ir šita knyga man yra pati pačiausia, tai yra tokia knyga. Ir tai, ir kai tau tai pasako, 12-13 metų mergaitė, paauglė, tai lieki labai nustebęs, nes vis tai knyga yra suaugusiam, nu kaip aš pati tikiuosi. Tai tada tu supranti, kad tas skaitytojų ratas gali būti iš vis labai labai netikėtas. Na ir pabaigai, jūs kaip ir aišku atsakėte tą klausimą, bet vis dėlto, ar planuojat ateičiai artimiausių metų naujų knygų ir kokiegi tai jūsų kūrybiniai planai, jeigu yra kažkokia konkrečiai? Planuoti neplanuoju nieko. Dabar man svarbu yra mano kūdikėlis. Labai noriu pagaliau tapti gera mama. Užteks čia rašinėti. Bet lieku atvira rašymui. Jeigu mane pagaustas rašymo vėjas, tai
tai jau nieko negalėsiu padaryti. O šiaip manęs vis klausia, pati va, turit tiek vaikų, ar kada nors parašysit ką nors vaikam? Tai aš kažkaip visai ir norėčiau parašyti knygą vaikam, gal ne knygutę, o knygą. Bet tai lieka dar daugiau svajonė, o ne planais.